Rungtynių teisėjai Kęstutis Pilipauskas, Romualdas Brazauskas, Tomas Jasevičius, rungtynių komisaras Saulius Samulevičius, o starto penketai yra tokie aikštės šeimininkai Lietuvos ryto krepšininkai. Mindaugas Lukauskis, Golisas Praisas, Michailas Anisimovas, Čekas Eitsonas ir Kenanas Bairamovičius. Šiaulių komandos penketukas Gediminas Maceina, Artūras Masiulis, Aurimas Kieža, Antonijo Grantas ir Jose Olivera. Ir netrukus prasidės pirmasis kėlinys, tai yra LKL čempionato dvikova. Čempionato, kuriame kol kas vienvaldys lyderis Vilniaus Lietuvos rytas, neturi ne vieno pralaimėjimo, 10 pergalių ir ne vienos nesėkmės. Šiauliai šiuo metu iki šios dienos rungtynių užima ketvirtąją vietą, 6 pergalės, 4 nesėkmės. Jos viena pergalė daugiau turintis lenkia Alytaus krepšininkai, tiesa, Alytiškiai yra žaidė vieneriomis rungtynėmis daugiau už Šiaulių komandą. Ir matėte, jog abiejose komandose šiandien ant atsarginių žaidėjų suolelio pilna krepšininkų nevilkinčių rungtynių aprangos. Tai tos, matyt, tokios pirmosios įtempto ir sunkaus bei varginančio sezono pasekmės. Netaiklus pirmas iš Šiaulių komandos įžaidėjo metimas ir Holisas Praisas su kamoliu. Kenanas Bairamovičius, Michailas Anisimovas. Viena iš tokių retesnių progų jam pradėti dvikovą starto penkete. Ir po Mindaugo Lukauskio perdavimo Čekas Eitsonas lengvų dėjimų į krepšį atidaro šių rungtynių taškų sąskaitą. 2-0 išvesdamas į priekį savo komandą, sužaidus nepilną minutę. Antonijo Grantas. Netikslus jo perdavimas ir Kenanas Bairamovičius pabėga į priekį kartu su Holiu su Praisu. Praiso metimas netaiklus, nepavyksta Reiksonui. Ir trečioji atakos banga Michailas Anisimovas. Tarsi norėdamas apdrausti savo komandą dėl galimų netaiklių metimų, pataiso kamuolį ir pelno savo komandai pirmosius taškus šios dienos rungtynėse. Gediminas Maceina su kamuoliu. Gražus, tačiau ne visai tikslus perdavimas. Dar nebuvo pasiekęs to taško, kuriame turėjo būti Artūras Masiulis. Ir Vilniaus komanda dar kartą lengvai apsigynusi, turi šansą. Jam nepavyksta naudoti Kenanui Bairamovičiui, tačiau Vilniaus klubas susigražina kamuolį, atkovodamas jį. O netaiklaus Kenano Bairamovičiaus metimo iš trijų taškų zonos. Olisas Praisas, vienas iš Eurolygos trečiadienio mūšio didvyrių. Labai daug prisidėjęs prie to, kad Vilniaus komanda žengtų dar vieną labai svarbų žingsnį pirmosios vietos savo grupėje link. Ir liko vos vienas žingsnelis, na galbūt ne žingsnelis, o žingsnis paskutinėsias reguliariojo sezono rungtynės išvykoje Zagrebe su vietos Cibona. Pirmoji pražanga Mindaugui Lukauskiui, pirmoji apskritai šios dienos rungtynėse. Jose Olivero, tai Gediminas Maceina pradeda Šiaulių komandos ataką. Aurimas Kieža. Jo Grantas. Ištringa. Beje, Vilniaus komandos gynyboje Šiaulių komandos legionierius, prarastas kamuolys jau trečioji Šiaulių komandos klaida. Michailas Anisimovas. Artūrą Masiulį. Blokuoja Artūras Masiulis Anisimovo metimą. Po to dar liečia kamuolį Vilniaus komandos centro polėjas ir dar viena galimybė Šiauliams, kuriems per 2,5 minutės kažkas nepavyko pelnyti taškų. Dar vienas perdavimas po krepšiu, Artūras Masiulis dabar jau jo ir Anisimovo akistata laimi Vilniaus komandos centras, apsigindamas nuo varžovo metimo. Kol kas gan rami ir galbūt net, jeigu taip galima pasakyti, prognozuoti rungtynių pradžia. Vilniaus ekipa nuo pat pirmųjų dvikovos minučių stengiasi susigrauti savo persvarą, kuri kol kas tik tai didėja. Anisimovas pelno ketvirtąjį tašką, tai yra šeštąjį tašką savo komandai ir Vilniaus klubas priekyje jau 8-0. Tai kas visos Šiaulių komandos pastangos
bevaisės per pirmasis 3,5 šio kelinio minučių. Antroji pražanga Mindaugui Lukauskiui. Ir netrukus pamatysime pirmosius keitimus Vilniaus komandoje. Ruošiasi į aikštę įeiti Artūras Jomantas ir Martynas Gacevičius. Žins kamuolį aikštė šeimininkai, 13 sekundžių lieka jų atakai. Visas Praisas. Puikiai perdada kamuolį Michailui Anisimovui ir graži efektinga atakos pabaiga. Anisimovo dėjimas į varžovų krepšį. 8 taškai jau Vilniaus komandos centro polėjo sąskaitoje. Nuo pat pirmųjų dvikovos sekundžių šios dienos rungtynėse Anisimovas labai ryški figūra Vilniaus komandos žaidimo schemose. Kol kas būtent jis dažniausiai būna atakos maigalyje ir būtent jis labai sėkmingai atakuoja varžovų krepšį. Kenanas Bairamovičius padeda Anisimovui apsiginti nuo pavojingos Šiaulių atakos, blokuodamas Artūro Masiulio metimą. Tiesa, Šiauliai išsaugo kamuolį savo rankose, tačiau dabar jau jie turi tik tai 6 sekundės. Ir labai sėkmingas Anisimovo pasirodymas, trukęs 4 minutės ir 12 sekundžių, jam skirti komandos gerbėjo aplodismentai, o dabar sėdęs ant atsarginių žaidėjų suolelio Anisimovas į aikštėje keičia Marijonas Petravičius. Olivero dar vienas nesėkmingas Šiaulių komandos krepšininkų metimas, 10-0. Spurtas nuo pat pirmosios dvikovos akimirkos ir štai tik dabar pirmoji Vilniaus komandos klaida šios dienos rungtynėse. Ir puikus šansas Šiauliams pagaliau atidaryti savo taškų sąskaitą, nes sportinė pražanga skiriama yra Kenanui Bairamovičiui. Pati pražanga iš esmės nebuvo labai grubi, tačiau ji buvo akivaizdus bandymas ne išmušti kamuolį, o tiesiog sustabdyti besiveržinti po krepšį Gediminą Maceiną. Ir Gediminas Maceina dviem baudų metimais beveik įpusėjus pirmajam kėliniui pagaliau pelno pirmosius taškus savo ekipai. Na, žinom, tokių nuostolių šiandien prieš šias rungtynės turi Šiauliai. Dar neprasidėjus dvikovai buvo galima turbūt pavadinti ją dviejų visiškai skirtingų svorio kategorijų boksininkų akistata. Artūras Masiulis, pirmieji jo taškai, na ir rungtynių pradžia. Tos prognozės tik tai patvirtino, tiesa, dabar Šiauliai pelnė 4 taškus iš eilės, išnaudodami beveik maksimaliai tą nesportinę varžovų pražangą. Kenanas Bairamovičius prieš Aurimą Kežą. Čekas Eiconas iš toli, netaikliai, kol kas nei vieno tritaška nepataikė nei Vilniaus, nei Šiaulių klubai, prametė po 2 kartus. Ir dar viena greita ir sėkminga Šiaulių komandos kontrataka. Aurimas Kežą, dar 2 taškai ir Vilniaus komandos persvara dabar jau aptirpsta iki 4 taškų. Panašu, kad šiek tiek atsigavo nuo to knockdown'o svečiai. Paskutinė minutės atkarpa jie laimi 6-0. Mindaugas Lukauskis priverčia varžovą prasižengti. Jose Olivero pirmoji tokia nuobauda šiandien jam. Ir reklaminė minutės per traukėlę, liko žaisti pirmajame kelinyje 4 minutės ir 28 sekundės. Vilniaus klubas, Vilniaus Lietuvos ryto arena. 4 minutės ir 28 sekundės iki pirmojo kelinio pabaigos. Su kamuoliu Vilniaus klubas. Marijonas Petravičius. Lukauskis iš 3 taškų zonos. Taiklus metimas, paliko dabar į laisvą Jose Olivera. Puikiai aišku žino, jog gali mesti iš 3 taškų zonos Mindaugas Lukauskis, tačiau pabėgo užtvaros dėka nuo savo tiesioginio gynėjo Mindaugas Lukauskis. Ir po ilgokos pertraukos vėl pelno taškus Vilniaus klubas. Olisas Praisas, Čekas Eiconas. Grūmėsi su Artūru Masiuliu Marijonas Petravičius, priverstas stumtelti savo varžovą Šiaulietis, po pačiu užsidirbdamas pirmąją asmeninę pražangą. Šiauliams pastaruoju metu